Sarginis žuvauti ruošiasi. Jisai čia situaciją stebi jau kokias 2 valandas. Dekoratyviniai karosai jie neršia. Ar šiaip žaidžia pavasarinius žaidimus. O jam seilė varva. Įdomus čia pagavo, ar... Jo gaudimo ypatumai tokie. Jisai aštriai savo iltiniais nagais perėžė karosui vienu žodžiu šoną ar ištraukti nepajėgė. Paskui ateina apie pietus, apžiūri krantus. Jeigu karosas jau būna, jisai nuo sužeidimo galą gavęs, jis ir išsitraukia ir suėda. Vienu žodžiu, šito katino IQ gana didelis. Plausto, pasidairo, situaciją įvertina.